Žodžiu, molį prieš žiedžiant reikia gerai suminkyti, nes jeigu molis bus neminkytas, tai žiedžiant bus daug rūpesčių, daug problemų. Yra taip, kad molis turi būti visiškai vienalytis ir neturi būti skirtingo kietumo. O dabar mes matom, kad jisai šiek tiek vienas drėgnesnis, kitur gal mažiau drėgmės turi, tai mes turim jį gerai suminkyti. Šį kartą jisai yra neblogai suminkytas, jau gautas yra perminkytas neblogai, todėl aš jį labai jau kažkaip nepersistengsiu minkydamas, tiesiog pasižiūriu, vienur kitur dar grūstas granitas neišminkytas. Reiškia, kad jis turi prapulti, jo neturi likti. Truputį pasimažinsim. Taip, siūlas yra tokia universali molio pjaustymo priemonė. Kartais pjaustoma vielute, bet vielutė kartais nulūžta, jinai daug dažniau lūžta ir jos kraštai vielos drasko rankas kartais. Dabar aš tai dirbu su pirštiniam, tai nėra įprasta, molį minkyt galima ir be pirštinių, bet kai žiesiu, aš jau žiesiu su pirštiniam, nes šitam molyje yra grūsto granito, o mes galim pasižiūrėti. Jeigu iš arčiau jis yra tokios struktūros, kad matosi akmenėliai. Jo, ir grūstas granitas, jeigu daug žiedžiam, tai drasko rankas kažkiek. Tai jeigu žiedžiam vieną dieną arba dvi, dar galima kentėti, bet jeigu turim padaryti didelį kiekį, o šiuo atveju mes žiesime apie 300 koklių, tai jau tada iš rankų nelabai kas liktų. Todėl užsidedu pirštines ir su pirštiniam jau drąsiau. Pirštinės tarnauja maždaug gal kokių 60 koklių nužiedimui, paskui jas reikia keisti, nes jos irgi sudyla. Dabar ta pačia kryptim, kaip aš minkau, taip molis turės dėtis ant staklių žiedimo, nes suksis ta pačia kryptim ir tada viskas tvarkoj. Dabar perminkysiu keletą gabalų, juos sumušiu į vieną didelį ir tada centruosim ant žiedimo staklių. Minkom tai tokiu būdu, kad laikom už šonų ir stumdami stengiamės, kad susiformuotų uodegėlė tokia. Ir kad visą laiką molis suktųsi viduje apie savo ašį. Va tokia visą laiką uodegikė. Baigdami tai suformuojam tokią, kaip ir uodžiai sakydavo, kulką. Ir kai minkom molį, jisai sukasi ir tada jis ne tik, kad persimaišo, bet jeigu yra patekę į molį oro, pavyzdžiui, tai jisai išeina į paviršių, visos pūslelės dingsta.
Žodžiu, dabar mes turim įcentruoti pirmiausia molio gabalą ir kad iš jo išeitų iš viso kažkokį apvalų indą nužiesti, ar indą, ar koklį, ar ką nors tokį. Ir šiuo atveju aš centruoju labai didelį gabalą, iš kurio išeis daugiau negu 10 koklių. Ką mes laimim tokiu atveju? Jeigu aš imčiau tik tokį molio gabaliuką, kiekvieną kartą aš turėčiau jį atskirai įcentruoti, kad jisai būtų pačiam vidury. O jeigu aš padarau taip, kad vidury atsidurtų šitas didelis molio gabalas, tada man kiekvieną kartą galėsiu tik tai žiesti koklį ir jokio centravimo atskiro ir aš tokiu būdu sutaupysiu nemažai laiko. Dabar šitą padaryti nėra taip jau lengva. Šita operacija, kaip sakoma, viena iš sudėtingesnių yra. Tiem, kas mokosi žiesti, tai kartais užima nemažai laiko. Nu ir užtenka tam kartui. Apačia tegu savo ir ne centre, bet mums svarbu, kad viršus yra jau lygus daugmaž ir iš jo bus galima jau kažką pabandyti nužiesti. Dabar tiesiog fiksuojam, kur bus dugnas mūsų koklio. Tada po trupučiuką keliam sienas. Sienelių kėlimą pradedam nuo pačios apačios. Stengiamės padaryti reikalingą storį ir po trupučiuką keliam per visą aukštį iki paties galo. Viršaus labai nuploninti nereikėtų, kad jisai būtų tvirtesnis. Na ir jau reikėtų pamatuoti. Dar truputėlį paaukštinsiu ir koks čia plotis. Dar kažkiek reikia paplatinti. Dabar darau rieveles tokias, kad būtų kuo sudėtingesnis paviršius, kad prie jo geriau liptų paskui molio skiedinys, kai mūrysim jau krosnį.
Su pirštu padarėm, galima ir su mediniu pagaliuku, kitą kartą pabandysim. Pjaunam ir jau šita operacijos dalis baigta bus.